Įleisk, įleisk mus, įleisk, koks šio vakarėlis geras, įleisk, mes norime irgi pašokti, Sveiki, ponios ir poniai, su jumis šiandieną sveikinasi Darius ir mes šiandieną žaidžiame Minecraft. Yeah! Tai va, dabar ką darau, aš pratesiu laidus į mūsų naują šviežią kambariuką. Tai prastumiu čia sieną ir vat padariau tokią vietą. Tai looks cool, man labai patinka. Štai čia net padariau dvigubą sieną. Jaučiat, kad tiesiog būtų sienas čia vienodas, o vat štai čia būtų tokia akmeninė. Tai va, bet aš žiūrėkit, ką pastebėjau. Pasiklausykit. Girdit, kaip fainiai. Aš tik šiandieną pastebėjau, kad kai vaikštai ant va šitų medinių geležinių grindų, va toks garsas yra fainas, toks tikroviškas, toks labai jaukus. Taigi, ką šiandieną mes darysime? Šiandieną darysime dimensijas. Kaip ir praeitą epizodą minėjau, mes darysime dimensijas, kad galėtume pasidaryti vieną tokią tuščią dimensiją, kurioje galėsime statyti erdvėlaivį ir ten gyventi ir toliau tęsti savo epizodus. Tai va, Dimension Inscriber, Dimension Builder, Dimension Editor, Dimlet Workbench ir visokie tokie dalykai, vat ką čia realiai matote dabar, mes tokius dalykus darysimės. Taip pat reikalingi bus Matter Transmitter, Matter Receiver, Advanced Charged Porter, taip pat reikės tokio dalyko kaip Dialing Device. Esmė tame, kad visi šitie dalykai kraftinas žiūri lengvai. Taip va, receptai nėra sudėtingi ir va čia pažiūrėjus iš ties, nu čia vanduo visiškas yra ir štai čia irgi nieko ypatingo. Tai aš dabar greit susikraftinu ir tada judam prie jų dėliojimo. Tai va, aš visus daiktus pasidariau, bet vieną dalyką mums reikia pasirūpinti. Tai, žiūrėkit, štai šitoj vietoj. La, wait, what? Okay, nesvarbu. A fun fact, aš šitą epizodą filmuoju iš antro karto, nes buvau pakeitęs, tiksliau, aš dabar esu pakeitęs filmavimo šaltinį, tiksliau, per ką filmuoju, ne? Ir toks dalykas, kad padarius vieną epizodą, supratau, kad nufilmau tokiu formatu, kurio aš negaliu nei įkelti, renderinti, nei montuoti jo. Ir jo net konvertuot nesugeba niekas, tai va tokia problemėlė buvo, tai aš buvau mat už kadro pasidaręs. Aš už kadro buvau pasidaręs, kad pradėjau auginti karves. Kiaulės. Man reikėjo kiaulių dėl to, kad, na tiesiog, for reasons, dėl to, kad šitoj vietoj. Tai, štai čia. Štai va čia, villageris vienas priima raw pork chop, tai kiaulės meta juos, ir aš galvau tiesiog taip emeraldą gausiu, tai reikės vėliau vat nueiti, va čia karvių yra išties, tai vat karvių nueisim, kiaulių nueisime, pasimsime, persinešime čia, ir skirtumas tik tame, kad joms nebetinka šitas weight, tai yra, nežinau kaip lietuviškai dabar. Tai reikia morkų joms, tai reikės viską čia nuimti ir persodinti į morkas. Tai va, o ką dabar darom? Tai va, aš susikraftinau nemažai tokių dalykų. Tai greitai čia pasidedam visą šitą šlamštelį. Tai va, dabar pasigaminau Matter Transmitter, Matter Receiver, Dialing Device ir taip toliau. Gerai, dabar pasakysiu greitai šitik. Esmė tame, šita sistema iš ties yra gan sudėtinga ir aš net pats kai kurių dalių dar nesuprantu, bet man užtenka tiek, kiek žinau ir aš jums pamėginsiu paaiškinti taip labai simple. Esmė tame, kad yra tokios kortelės, kurias galima, žiūrėk, įsivaizduokite, ne, pavyzdžiui, dabar žvaigždėtas dangus, baltas mėnulis, mėlynas dangus, nežinau net kaip čia pasakyti, mėlyna atmosfera, žalia, vandenynai, bajamai. Esmė tame, visas mūsų pasaulis yra iš visokiausių dalykų sulipdytas. Ir esmė tame, kad dimensijos gali būti nulipdytos iš skirtingų dalykų. Ir va tuos dalykus mes galime keisti.
rasti. Ir tai yra gan sudėtinga ir va šitos dalykus reikia rasti, į ką tu gali pakeisti, vos ne tokie kontroleriai. Įsivaizduokit, dimensijos yra kaip puzlės ir puzlės dalis reikia patiems pasigaminti ir rasti. Ir va toks reikalas, kad mes ką darysimės, tai mums reikės išties labai basic dalykų ir jo, ir va toks dalykas, kad galima pasidaryti dimensijas, kurios yra iš visiškai atsitiktinių dalių padarytos, tai mes pirmą pasidarysim keletą va tokių dimensijų, kurios bus visiškai atsitiktinės. Tai dabar man reikia padėti Dimension Editor, štai kraunasi, Dimension Builder kraunasi, Dimension Inscriber, šitas jam nereikia energijos, tada Dimlet Workbench, štai kraunasi ir pamiršau pasigaminti dar vieną dalyką. Mums reikia infuser, štai va tokį dalyką. Ai, jo net negalim darytis, nes dar neturim kai ko. Tai va, yra vienas įdomus dalykas. Matėt štai va šitą bloką, daiktą, dimensional shard. Tai šitie dalykai spawninasi dimensijose, bet kokiose dimensijose, tiesiog turi būti žymiau negu 40 blokų. Ir galima jų rasti. Tai šiandieną nuo to ir pradėsim, tai yra pasidarysime tokį labai paprastą dalyką. RF tools. Reikia pasigaminti empty dimension tab, tai čia yra dimensijų kortelės, realiai visos dimensijos bus patalpintos šitokiose dalykuose ir mes galime štai vat prie va šitame dalyke bus pagaminamos visos dimensijos. Tai dabar jeigu mes imsime šitaip ir dim1 parašysime ir store ir nieko čia neįdėjom. Štai čia yra ta puzlė, apie kurią kalbėjau. Štai čia reikia dėti, kokią norime dimensiją padaryti. Jeigu nieko neįdedam, reiškia, kad jinai bus visiškai random sugeneruota. Ir dabar gauname savo dimensiją pirmą ir rašo, kiek kainuoja ją sukurti, kiek kainuoja ją palaikyti ir taip toliau, tokios informacijos. Ir tiesiog einam dabar pasidaryti ją, tai yra įsikelti. Aš kažką norėjau pasakyti, bet pamiršau ir net neįsivaizduoju, ką norėjau pasakyti. Štai va čia yra sukuriama ir štai jinai dabar pradeda kaupti savyje energiją. Yra toks vienas dalykas, kad aš nenoriu, kad jinai siurptų man visą dabar energiją iš čia. Tai aš padarysiu, kad jinai outputintų tik tais 200 tiesiog tikų per sekundę. Nežodžiu, čia gal bus viskas all right, nežinau. Palaukit. Štai, esmė tame, kad aš esu dabar, man taip atrodo, išjungęs generacijas. Jo, aš esu padaręs, kad negeneruotų daugiau elektros energijos, štai generuoja toliau. Ir jisai turėtų gauti, štai čia, jisai turėtų gauti elektros energiją savy. O štai čia turėtų didėti realiai. Na, žodžiu, esmė tame, kad viskas didėja, viskas gerai yra. Tai jo, esmė tame, žiūrėk, štai dimensija yra padaryta, jinai yra sukurta ir kas dabar? Dabar reikia kažkaip ją nuvykti, tai va, čia jau tie teleporteriai. Tai va, ką mes dabar darysime, tai teleportacijos įrenginius ir kuom jie yra faini, kad galima daryti teleportacijos įrenginius, kurie veikia tarp skirtingų dimensijų. That's crazy, that's crazy. Tai va dabar padarysime šitaip. Štai čia, išgriausime štai šitaip, įdėsime Matter Transmitter ir Matter Receiver, to įpaaiškinsiu, ką jie reiškia. Tai yra paprasčiausias dalykas, kaip jeigu tu nori kažkur įsiteleportuoti, tai tu galėsi per Matter Transmitter, ateisi štai čia ir jisai išteleportuoja tave. Bet esmė tame, tai turi būti dvilypis ryšys, tai reiškia, kad kažkas turi priimti tavo teleportaciją. Tai vat kam yra Matter Receiver? Receiver mums padės grįžti iš kitų dimensijų. Tai o va šitas Advanced Charge Porter, jį galima sulinkinti su šituo receiveriu ir kai mes paspausime jį, mes turėtume nusiteleportuoti už elektros energiją į štai tą vietą. Tik dar vienas toks dalykas, aišku, va šitas dalykas, tai yra čia dialing device, jisai gali surišti visokius dalykus, jisai yra atsakingas, įsivaizduokit kaip, ane, kaip yra kokie teledų pildik ir visokie tokie shit ir jūs va turit telefonus, kurie ten gali siūsti informaciją, bet esmė tame vis tiek yra tie pagrindiniai operatoriai, kurie suriša viską, sujungia tą technologiją. Tai lygiai tas pats tas dialing device padaro irgi, jisai tiesiog per jį galima kontroliuoti ir surišinėti visokius daiktus. Tai va, tai mums dabar reikia tik tai sujungti energijos laidus, nes jiems reikės energijos. Aš noriu čia nuimti, gerai, labai gerai, jis nusiema.
Štai dabar čia šitaip. Va, super. Super, super duper makaruper. Gerai. Apšviesim, kad jokie bezdalai nesisponintų čia. Ir dabar reikia paspausti štai šitas. Čia ką reiškia šitas? Tai čia reiškia, kad šitas teleporteris. Čia tiesiog teleporterio koordinatės. Man taip atrodo, jį kažkaip galima net pavadinti home teleport. I don't know, kažkas tokio, ne? Ir mes turėtume matyti štai home teleport. Mes spaudžiame dimension 1. Matot, mums atsirado dimensija 1. Tai reiškia, ir dabar ir susiskambinam. But dial, ring ding ding ding, dial ok, susiskambina. Jie gauna energijos ir štai matote, kažkoks šviesos spindulys atsirado. Ir viskas, mes esame pasiruošę teleportuotis, bet negalime lysti dėl ko, žinot, nes mes neturėsim kaip grįžti. Mums reikia šitą dalyką paspausti. Bet žiūrėkit, norit parodys prikolą? Bam bam. Mes galime teleportuotis iš tai šitą vietą. Tai veiks ir iš kitos dimensijos. Tai gerai, einame pažiūrėti į savo pirmąją dimensiją. Kokia visiškai atsitiktinė dimensija bus sugeneruota. Labai įdomu, labai įdomu. Gerai, kokią velnę mes kambarį atsiradom. Aš pirmą kartą atsirandu kambarį. Pirmą kartą. Ir mes atsiradome vandens pasaulyje. Are you fucking seriously? Vandens pasaulis, kuris yra iki bedroko? Kiek čiamko mes matom? 8 buvau nusimažinęs. Pasididam 14. What? Gerai, žiūrėkit. Štai šitose dimensijose sponinas ir va šitokie dalykai. Tai yra kambariukai, ne? Ir juose galima rasti tokių kortelių, kurios yra reikalingos kurti naujas dimensijas. Vat, Terrain Dimlet, Caverns, Material Dimlet, Neferak, Material Dimlet, Pinewood. Ir štai čia galime, o dieve mano, kiek daug čia visokiausių šitų, Jungle Edge, ok. Esmė tame, kad tai yra tos puzlės dalis. Vat, iš šitų dalykų mes ir konstruosime vėliau visokas dimensijas. Tai aišku, tik tais mes norim sukurti pačią paprasčiausią tušę dimensiją, tai ten realiai mes ją net susikraftinti tiesiog galėsim. Gerai, bet ką aš matau, kad mes galime praskraidyti štai čia. Mes galime truputėlį praskraidyti ir surinkti pirmųjų. O ką tu čia darai? Gerai, pasiemam truputėlį savo cyan wool. Ok, that's cool. Energy module. Čia žinokit, žiauriai įdomių galima susikurti. Cyan wool, cobblestone dirt, dimensional cross block. What? Dimensional cross block. Net neįsivaizduoju, kas tai yra. Bus kada nors ateityje progą sužinoti. Dabar nuskrendam dar į vieną. Esmė tame, mums šita dimensija yra bloga, nes po apačia nieko, jokių resursų nėra. Man reikia susikurti kažkokią, kurie būtų galima maininti kažką. Tai va tame reikalas. Tai šito suvalgom. Tai polish diorite. Šuts išties. Molten silver? Oh my god. Mes galime, žinot, ką pasidaryti? Sidabro jūrą. Wow. Sidabro jūrą. Wow. Nerealiai. Ir oak wood. Mačiai. Oh my god. Žiauriai cool. Žiauriai cool. Hardened tin glass. Hardened tin glass? Nu, vien žodžiu. Šties kietai. Kieti šitie dalykai. Ir jo, tos dimensijos... Jos iš esmės tame, kad tos dimensijos gali padaryti visiškai nesibaigiančius pasaulius, kuro ir visokiausių tokių dalykų. Aišku, aš stengsiuos kuo mažiau tokių dalykų daryti. Tai jo. Tai gerai, dabar darom šitaip. Skrendam namo. Mes dabar esam namuose. Ir varom pasidaryti dar vieną dimensiją. Tai mums reikia dar vieną tokio pattern grid. O, nebeturime papieriaus. Dabar turėtume štai čia iš biškį papieriaus gauti. Biš pasiemam. Na, param. Gerai. Štai šitaip. Ir tu biškį išnyk šitone. Ir... Gerai, net nesiuzduoju, kodėl tiek daug aš jo gavau čia.
Nu gerai, du tai du. Du pasiemam. A, mums reikės vėliau šit, negerai padariau. Tai va, dabar padarom šitaip. Aš tai šitą dimensiją paėmu aš, mums jos nereikia, jinai tegul būna. Ir dabar sukuriam visiškai naują, bet žiūrėkit, yra toks dalykas, čia rašo ID 2. Mums reikia pakeisti ID, tai yra padaroma su digit dimlet. Štai, paėmam štai tokį. Oh my god, neturiu rimtais. Oh my god, really? I really? Really? Man taip atrodo, šitą vieną užteks, kad galėčiau tai pasidaryti. Aišku, aš galiu greitai prasiskraidyti, čia žinot aplinkui ir susitvarkyti viską. Tai va, dabar darom šitaip. Paper. Sugar. Oh my god, gerai, turiu truputėlį prasiskraidyti. Nu va, baigiu prisirinkti. Štai čia yra daug šokio vietą ir bala žino, kur mes čia esam toli. Bet mes turim teleporterį. Wohohoho, kaip jis man patinka, nerealiai, žiauriai cool dalykas. Tai va, dabar pasidarysime mes šitų dalykų. Tai yra popieriaus, papieriaus. Štai, kiek daug papieriaus turėsim, nois. Gerai, ir dabar darome, ką mes norėjom, digit dimlet nulis. Štai va, esmė tame, kad turim nulį, galima štai šitaip sudėti ir gauni vieną, iš po to iš vieno du ir taip toliau. Ir štai dabar mūsų, esmė tame, mūsų pirmoji dimensija turi numeris 2, mums reikia dabar padaryti dimensiją, kuri būtų numeris 0. Tai va, ir čia pavadinam jį dim 2, 2. Ar random, nepamenu. Ne, dim 1 buvo, dabar dim 2. Store, štai turime. Dabar tik tais beliko ją sukurti. Tai va, atsimenat, kai aš sakiau, kad ten tokie bus resursai kitose dimensijose, tai jie bus reikalingi daryti infusion. Tai jisai yra toks dalykas, kad maždaug 4 stakus ten tų šardų padarai ir gali infusinti visus blokus iš šito modo. Ir tada jie veikia efektyviau, tada dimensijos naudoja mažiau elektros energijos ir panašiai. Tai žiūri, cool dalykas šties. Ir home teleport, dim 2, dial, reiškia, kad susiskambinam su antra dimensija ir šitas teleportas jau veikia štai ten. Žiūrim, įdomu, kas čia bus dabar. Labai įdomu. Tu tikriausiai jokauji. Ai, čia nauja dimensija, wow. What the hell is this? What the hell is this? What the hell is this? Medienos pasaulis. I fucking seriously. Ir dar mining fatigue slowness gauni. Ir dar generuojasi dirto kamuoliai. Ai, random kamuoliai. Kitokios medienos. What? Tuoj, palauk, čia kažkokia mediena dabar generuojas ir man įdomu. Ai, nu gerai, yra šitie, bet ar man jų labai reikia dabar klausimas. Esmė tame, man reikia dimensijos, kur aš galėčiau tiesiog pasimaininti tų shardų. Tuoj, man dabar įdomu, gerai, gavau cars, dirt, grid. Damn, effect blindness, jo, žiauriai noriu blindness. Tipo, ateini dimensiją, kurioje pastovi aklas būna. Fucking amazing. Gerai, pasiimam šituos visus ir what the hell is going on? Taip, esmė tame čia yra pilna medienos, aš žinot, da, wow, bet mediena, cool, žiūrėkit, pažiūrim, kas būtų, jeigu aš, pavyzdžiui, ją maininčiau daug. Gerai, ateinam, o dar čia tokie, o čia desert, čia visur desert yra. Aišku, mes dar mining fatigue turim. Oh my god. Tainė. Gerai. Ir mes tiek daug medienos gausim? Pala, pažiūrim, kas bus žemiau. Gal aš žemiau gausiu, vis tiek tu mainintis tų resursų. Jei ne, tada reikia naują dimensiją dar kurtis ir laukti, kol galėsi mainintis. Nope. Iki pačio galo prasikasim ir čia vien tik tais medienos blokai. Eik tu savo, kiek daug. Sacred oak wood. Šiaip gražiai atrodo šitas medis.
Bet, na, mums tikrai tokio dalyko nereikia, mums reikia aš galėjau, eina savo, šitai būtų galima, paleidus query būtų galima anglies labai daug gauti. Bet ja, mums reikia keliauti namo ir darytis dimensiją kitą. Jau, praėjo 3 dienos. Realios 3 dienos prabėgo, vienu žodžiu. Tai vat, daug kam bus įdomu, kodėl taip ilgai tu šitą epizoną nebuvo, tai dėl to, kad šita sistema yra labai sudėtinga. Nu va. Tai va, labai daug ko spėjo nuvykti per tas 3 dienas, labai daug ko. Tai aš lik sakiau per paskutinį sceną, per paskutinę sceną sakiau, kad einu 3 dimensiją statyti, tai jo, mes iš viso jų pastatėm apie 17. 17 dimensijų. Ir prireikė 3 dienų, kad padaryčiau tokią, kokią aš noriu dabar. Ir viską padariau. Ir sugebėjau ir numirti, prarasti levelius. Ir, nu jo, visokiausio smagumo atsitiko. Tai vienas iš pagrindinių dalykų, kad žiūrėkit, štai čia kai ką pasidariau. Tai čia yra Ender Chest. Labai lengvai jį galima pasidaryti. Jisai veikia lygiai taip pat kaip ir Ender Tank. Lygiai tą patį, kur darėmės. Ir užduodi jam štai čia kažkokį kodinį spalvą. Užduodi. Ir tada esmė tame įdedi daiktus štai va čia. Ta. Įdedi daiktus štai čia ir žiūrėkit, viską paėma. Tai va šitą mums dalyko reikėjo. Tai ai va, paėmė, labai gerai. Tai aš taip galėjau kitose dimensijose iškoti ten tų. What the hell, kur jų ten tiek pilna yra? What the hell? Kur jie? Gerai, vienas čia. Man įdomu, kaip jie čia spawninas iš viso, nu nesvarbu. Tai va, vėliau rasim. Ai, čia laukė tiesiog bus. Gerai, oh my god. Please, stop! Stop! Baigi turksti čia mano sienos. Murkė zombiai. Bezdalai grįni kažkokie. Ir dar lyt pradėjo. Nusiminė pasaulėlis. Tai va, pasidariau tokią sistemą, kad įdėjus į Ender Chestą daiktus, iš karto juos importuoja per importer. Štai čia yra importer. Ir jisai tiesiog pridėtas importer prie Ender Chest ir iš karto viską importuoja mūsų šitą sistemą. Ir jo, buvo tikrai įdomių dalykėlių nutikę. Tai pirmasis tai, kad radome labai daug RF kortelių šitų RF tools, žiauri daug visokiausių parsinešiau. Ir radau netgi tokius kaip Molten Aluminium, Molten Silver. Mes galime pasidaryti sidabro ir aluminio jūras. That's crazy. Ir radau netgi, žinot ką? Deimantinio bloko kortelę. Žinot ką tai reiškia? Tai reiškia, kad aš galiu pasidaryti pasaulį vien tik tais iš deimantų sudarytą. Bet paleisti tokį dimensiją kainuoja 20 tūkstančių RF per tiką. Jūs įsivaizduojat, kokio retumo šitą kortelę. Pasaulis padarytas tokį, aš turėčiau visą dieną kaupti energiją, kad galėčiau keliom minutėm paleisti šitą dimensiją. Tai jinai ryja baisiai daug rytų energijos. Tai va, prasimaininau deimantų daug, parodysiu iš kur. Prasimaininau dimensional shardų. Malachito. Radau vieną dimensiją, kuri sudaryta vien tik iš malachito, tai yra brangakmenio. Tai tipo malachito kalnai vien tik tais. Ir, na, aišku, problema tame, kad kad iš jo nieko ypatingo ir nesidaro apart štai va šito terrestrial artifact, tai tas malachitas mums nėra toks ir naudingas, bet vis tiek visai fun dimensija. Tai jo, yra 2 dimensijas, kurias aš noriu jums parodyti. Tai viena yra mūsų finalinė, aš jau pastačiau Void Final, tai jinai yra mūsų skirta erdvėlaivių statyti dimensiją ir jinai veikia labai gerai, bet dabar aš norėčiau jums parodyti Dim Shard ID 17. Tai reiškia, kad štai čia turėtų būti ID 17. Štai iš vis 19 dimensijų. Lol, nu ne, 17 man taip atrodo. Tai va, Dim Shard. Dimensija, kurią aš pats sukūriau, jinai buvo įdėta Void kortelė, Effect None, ir tada įdėta Effect, ne,
Feature tendrils ir tie tendrils yra stone. Tai reiškia, kad default tendrils. Kuom šita dimensija yra kieta? Žiūrėkit, to jau parodysiu. Tai nueinam į šitą dimensiją. Šita dimensija mums padėjo realiai viską rasti, ko mums reikėjo. Tik tais, kad jinai geriau veiktų, mes susimažinam čenkus, nes čia truputėlį kartais lagina, ypač kai dabar lyja. Tai va, štai matot, tai yra tiesiog paprasčiausias tuščias pasaulis, kuriame yra tokie tendrils. Ir jie paprastai susigeneravo, kur yra resursai. Va tame ir yra įdomumas, kad mes galime skraidyti štai čia ir rinkti resursus. Tai jeigu mums reikia, pavyzdžiui, aukso, bam, be jokių problemų. Truputėlį paskraidinėjom ir mes jau turim auksą. Tipo, žiauriai, nerealiai gera dimensija rankiniam maininimuisi. Tai taip labai daug resursų gavau, kurių man trūko. Deimantų pasiėmiau, po to trūko švino, nuėjau, prasiskaidžiau švino radau. Ir štai čia, kaip matot, aš tikrai labai daug praskraidžiau. Žiauriai daug. Ir žinot, kodėl aš tiek daug skraidžiau? Dimensional shards. Štai ko man reikėjo. Sakiau, atsimenat, aš jums turėjau sakyti, aš net nežinau. Hebrita, aš šitą epizodą filmuoju per 3 dienas, aš jau net nebežinau, ką sakiau, ko ne. Esmė tame, tie dimensional shards, štai vieną matome, jie spawninas žiauriai retai ir jie yra žemesnėme negu 40 lygyje. Tai šiaip paprastam pasaulyje, nu, paprastoj dimensijai, da būtų labai sudėtinga daug jų rasti, nes jų išties reikia daug. Ir tai va, šitam pasaulyje labai lengva jų ieškoti yra. Matot? Va. Tiesiog taip skraidai ir rankiai šitos. Ir mums va šitų dimensional shards reikėjo, kad susikraftintume keletą kortelių ir apsitai, jie bus vėliau labai naudingi infuzinimui naudojami. Tai toj, palaukit, dar vieną deimantuką iškirsim. Štai čia. Jai. Oho, du deimantukai, 3 deimantukai, 4 deimantukai. Ir šis turim 13 deimantų, nice, man patinka. Tai va, šita dimensija, patariu, kad ir kas žaidžia šitą modpacką ir mėgina daryti tai, ką aš darau, tai patariu šitą dimensiją pasigabinti, nes jinai yra nereali. O dabar grįžtume namo ir žiūrime, tai yra toks reikalas, kad aš pasidariau šitą ender chestus tam, kad galėčiau po dimensiją skraidyti ir iš tų namukų rankyti šituos, rankyti korteles. Ne tabs, o dimlets. Ir labai daug visokiausio prisirankėjau ir kai kuriuos iš ties mes panaudojom. Tai dabar žiūrėkit, koks yra reikalas? Štai čia aš esu limitavęs energijos tiekimą. Štai, čia yra ID 17, dim shard ir void final įsidedam ir sulinkinam. Tai va, pasidariau pagaliau dimensiją finalinę keliauti į šitą, tiesiog kur galėsime statyti apdėlį. Tai ką aš ten padariau, tai yra labai simple, tai yra structure known, effect known, viskas beveik default. Tik tais, kad terrain yra void ir tada įdėjom, kad sky normal. Ir tada, aš dabar tiksliai net nežinau, man esmė tame biškis set, kad va čia, terrain yra void, feature none, sky, tai idėjau, kad red sun ir large planet, tai planeta net atsisponana. Ir po to structure none, weather no rain, nes radau tokį dimletą radau, po to mob 1 tai default, effect 1 none ir time 1 default, man taip atrodo. Ir palaikyti šitą dimensiją mums kainuos 186 rafa per tiką. Ir tai reiškia, kad mes galėsim realiai pasidaryti saulės baterijas čia pasilikti, kad ta dimensija mums egzistuotų. Tiesiog pasidarysime, kaip va šitiek dabar yra, tai reikės truputėlį kokius 2 kartus daugiau tiek padaryti, dar 6 pasigaminsim papildomai ir mums jos turėtų pilnai padaryti tiek energijos, kad ir per naktį net užtektų, nes dabar matot 128 gamina, aišku čia gali maksimum gaminti 160, bet mums reikia, kad gamintų apie 400 iš viso, visą laiką. Jeigu gamins 400 RF per tiką, tai į šitą dimensiją net galėsim tiesiog labai retai kada grįžti. Tai gerai, dabar darome štai šitaip. Keliaujame į savo finalinę dimensiją. Tai va. Nerealu. Jūs pažiūrėkit, koks čia grožis. Jūs pažiūrėkite į šitą grožį. Tai va,
Au, nebematysit šito. Gerai, planeta nusileidžia jau. Tai Sad Life nebepamatysim, reiškia kitam epizode bus, nes kol čia jinai nueina, tai praeina laiko. Ir už planetos kitoj pusėje matome raudoną saulę. Ir jinai prikolos tame, kad irgi leidžiasi. Vien žodžiu, čia logikos nereikia iškoti, nes tiek planeta, tiek saulė juda kažkaip keistai. Šiaip, planeta tai normaliai, planeta tai ten tai per viršų, per dangų juda. O saulė tai kažkokiu kampu, jinai įstrižai eina, va šitai. Kaip prie poliarinio rato būtų mūsų žemėje, kažkas tokio ir jinai bus raudona. Tai va čia yra mūsų finalinė dimensija, tai čia statysim erdvėlyvį, viskas, įdomumai prasideda, nors ne, jie visą laiką buvo įdomus, hehe. Tai va, avoid final. Kaip pogalais aš iš vis tada čia atsisponinau. O velnes, oh my god, are you seriously, oh my god, aš padėjau pakrauti teleporterį, bet oh my god, oh snap, neturiu jokio būdo kaip grįžti atgal, sederino, žiūrėkit, aš galiu padaryti, esmė tame, kad aš dabar galėčiau susidėti visus savo daiktus ir nusižudyti, žinot, ir grįšiu namo, bet kadangi šitai modifikacija yra taip, kad aš galiu nusižudyti ir tada mano daiktai tiesiog čia parkrita bus. Realiai aš taip pirmą kartą ir miriau šitame reikale, tai yra tiesiog turėjau nusižudyti, nes dimensiją užstrigau. O kitas kartas buvo, kai netyčia nusiteleportavau į pasaulį, kuriam energija baigės. Tai jisai pasaulis kolapsino, tai that's sad buvo. Nu va, negerai, nefainiai. Truputėlį nefainiai. Dabar reikia keliauti į... O snap, turime kuo greičiau keliauti į šitą dimensiją. Eik tu savo, kaip negerai. Žiūrėkit, mes turime kuo greičiau susirinkti dėl to, kad... O snap. Pamiršau pasimti teleporterį atgal vėl. Oh my god. Let's do it again. Na ką, štai taip ir vyksta darbas su dimensijom. Gerai, dabar turim šitą, kol nekolapsino pasaulis greitai, turime greitai teleportuotis. Prašau, spėjam viską padaryti ir greitai teleportuojamės namo. Vuš. Štai turim, gerai, nice. Tai va, esmė tame, kad aš pamiršau įdėti krauti mūsų dimensiją šitą, jinai vis laik turės būti čia įdėta. Ai ne, jinai daug energijos turėjo, tada labai gerai. Jinai daug energijos turėjo, kaip matote, jinai pasikrauna ir jinai tiesiog current power. Kiekvieną dimensiją savyje gali saugoti tą energiją ir vat, kaip matote, gali teleportuotis į dimensiją, kai jinai net... Kai jinai yra mano inventoriai realiai. Tai va, toks dalykas. Tai va, viskas, šiam epizodui išteks. Jisai buvo labai keistas ir labai man asmeniškai tai ilgai laiko užtruko. Bet mes esame pasirašę pradėti kitokios smagumus. Tai nuo kito epizodo bus truputėlį kitokie dalykai, ką jūs dar čiūjų nesat matę mano epizoduose. Tai gerai, dėkui, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Darius ir iki kito karto.